stay alert. Baby, it's a crime. Lesson learned. When you're on my mind, it's a curse. Not having you around, I wasn't ready to say goodbye. Fading lights, I don't know how I feel. Vanduo vis vėsta, na, bet nėra ko norėti. Kelinta šiandien, 28 ar 7, man atrodo 8, žodžiu, neatsimenu. Bet vis tiek dar nėra tas šaltas vanduo. Normaliai, atsigaivinti tikrai gerai ir kvapą nuplaut. Aišku, kai biški orai vėsta, nu tas vėsta, tai vis tiek 25-24, tai mažiau ir prakaituoji. Žiūrėsim, kaip čia šiandien su vėju. Ar man Neptūnas atneš gerą vėją, ar tokį 50-50. Ne, visgi Neptūnas man nepadovanojo gerą vėją, bent kol kas. Tai dabar toksai kampu, nu pusėjau į kaktą. Bet dar nestiprus, bet turbūt kad stiprės, nes dabar yra 9.53. Nu tai matysim. Sunkia atkarpa buvo, turėjau perplaukti visą upę. Skersai, kad grįžčiau šitą krantą. Tai bangos, huuu. Bet tada man būna, kad pareina bangos. Ir aš tampu piktu, kad bum, čia manęs taip neįveiks. Ir tada jau susikaupiu. Per bangas pervarau, tai vidurys upės pats pavojingiausias, ten didžiausios bangos lūšta. Bet dabar pakrantėsi, visai ramu, visai ramu. Kažkaip vis pamirštu, kad turiu aš tas gumas ant baidarės priekiu. Dabar mane kilnos tos saulės panelės. Šiaip labai retai būna, kad vėjas taip kilnotų, dažniausiai net ir gan stiprus vėjas taip neplėšia tos saulės panelės, bet jau kai tikrai stiprus, tada jau patys matėt, bum, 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 kai būrė gaunasi, tai man dar net pasipriešinimą daro. Bet dabar gerai, uždėjau gumą, nebekilnos.
Tai tik turbūt ant rankų pirštų galiu suskaičiuoti, kada per kelionę kilnojo tą saulės panelę vėjas, tai turbūt taip ir pamiršto aš tas gumas naudot. Jeigu visą laiką kilnotų, tai būčiau atsiminęs prieš mėnesį ir prieš du. Nes dar tik tais po 11-15 dar vėjas kils, arba bent jau laikysis toksai, tai tikrai dar tą saulės panelę pakilnotų, tai dabar ta guma bus gerai. Silistros miestas, pats paskutinis miestas esantis ant Dunojaus kranto Bulgarijoje. Tai va, už tų pastatų prasidės sala ir toksai intakas ir viskas, čia bus pati pabaiga Bulgarijos. Jo, tai va, nuo to taško galėsiu išlipinėti į abu du krantus, visur bus Rumunija, tai šiandien jau tikras atsisveikinimas yra su Bulgarija. Nu, labiau gal su Bulgarijos pasieniu. Kaip pagalvoji, tai čia visai ir Černobylį galėjo filmuoti. Nu, ta prasme, tinkas nubirėjęs visiškai. Kas čia, ligoninė? Černobylio. Žodžiu. Jo, tai va tokia ta Bulgarija. Kontrastinga, įdomi šalis. Oho, kaip tranzuoja keltai. Kad lekia. Rumunija, Bulgarija. Čia irgi dičkis. Čia irgi kitas plaukia. Žodžiu, visa magistralė. Reikės kažkaip ir man perplaukti. Šitą atkarpą. O čia malkutės krauna. Pjauna, krauna. Keltas dirba. Viskas, nieks nestoja. Viskas, Bulgarija, ate. 7 šalys prairkluotos. 7 šalys praplauktos. Vokietija, Austrija, Slovakija, Vengrija, Kroatija, Serbija ir dabar Bulgarija. Atrodo 7, jo, nieko nepraleidau. Dabar Rumunija, truputis Moldovos ir Ukraina. 3 šalys, bendroji sumoje 10 šalių. Nuhekinau Dunojų. Šiandien visą dieną pietvakarių vėjas gan stiprus. 6-7 metrai per sekundę. O gūsį jaučiu, nepažiūrėjau, bet kažkas apie 15 metrų. Tai anam krante gan rimta, patys matėt. Plauk tikrai nemalonu. O kadangi dabar jau abudu krantai yra mano, abudu Rumunijos, tai dešinys krantas štilius. Medžiai užstoja, viską ir kuo tolyn ten bangos didėjo, o čia nais nieko. Tai pasižiūrėjau iki pat vakaro, laikysis šitas vėjas ir jis tiesą sakant nelabai nurims. Tai va, laikysis dešinio kranto ir bus nebloga dienelė. Hekas. Bet kol ir klavau iki Bulgarijos atsisveikinimo, tol negalėjau aš to padaryti, nes tada turėčiau Bulgarijoje irkluoti. Ir tada bats, pasieniečiai, bats, kur įsiregistravimas, bats, ir tada nežinau, kaip baigtųsi.
truputį baltymų, truputį angliavandenių. Galėsim įdėti toliau. Labai įdomus oras. Tai bangų yra, tai bangų nėra. Tai srovė yra, tai srovės nėra. Saulė, debesys. Žodžiu, šiandien kontrastų diena. Užvakar padariau 41 km. Vakar padariau 44. Šiandien, kadangi toks tas vėjas neaiškus iš visur pučia, tai padaryti 35 būtų visai gerai. Pavargau. Dabar turiu apie 33 arba 34 km. Dar biškį parkuosiu ir jau tuo 6. Čia priekia kaip tik sala. Jaučiu iš tos. Šiaip tai šilta, bet vėjukas toksai. Čia reikia apsirengti. Ir taip jums šiandien pavydo duodu. Kai nuogas ir kluoju šilmoj, o jūs ten į šaltį brendat. Nu, aišku, turėjot šiltų savaitgalių. Bet pas mane šiltesnė orai ilgiau užsitęs. Kuris laikas. Įdomu, su kokia temperatūra pabaigsiu kelionę. Aš tai manau, su kokia 20-22 gal. Kažkas turėtų būt iki tie gal nukris per 2 savaites. Sunku pasakyti. Visgi pirmą kartą šitam regione esu gyvenime. Aš paprastas žmogus. Pamatau salą vidury upės, tai sustoju praleisti naktį čia. Tokia va, kukli smėlio sala, labai panašus principas toje nuo, kur buvau, irgi ten pabaiga, ir saulutė, jo, visai neblogai, vėjas gan stiprus pučia iš ten, tai kažkaip reikės pasistatyti palapinį į nugarą, va, smėliukas supustytas. Jo, tai pasistatysiu truputį toliau, jeigu vanduo kiltų, bet kažkaip čianais po paskutinės užtvankos Iron Gate'su nekyla tas vanduo, jis iš dalies stovi, nelabai kilnojasi, aišku, nebent pradeda stipriai lietus lyti. Tai ką, tada bandysiu, galvoju, kiek aš tą baidarę čia galiu pririšti. Čianais yra apie 9 ar 12 metrų tas šniūras. Viskas. Tai nežinau. Nu, aš dar ją truputį patrauksiu. Ir gal kuoliukų įsmeigsiu. Nu, dėl viso pikto. Neturėtų čia tas vanduo kilti. Kuoliukų įsmeigsiu. Nu ir viskas, nes pagalių nelabai yra ką. Nu galiu kokį šakalį nudrožti, bet šiaip tais. Dabar čia nais artėja link deltos, tai tas vanduo iš dalies vienam lygi stovi. Nu va, virvė pagulėjo tik tais 20 minučių ir už karto vėjas supūstė formą. Jo, bet jau po truputį rimsta vėjukas, tai gal naktį mane šiandien labai smėlis neužpūstys. Bet jau mano pėtsakus baigia užpūstyti. Tai nu aš ką į palapinę ir jeigu turite kokių klausimų, parašykite komentarų.
Ir poryt pasistengsiu atsakyti, nes ir to kaip ir nespėsiu, tai poryt galėsiu atsakyti keletą jūsų klausimų. O aš lendu į palapinį ir pavalgysiu vakarienę. Internetas prastas, einu montuoti vlogą. Čiau.